patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Lipi, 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 lipi. Kiek kartų pasakėjai? 4 ar 5? 5. 5, aš tu žinai. Skaičiau. Žygis atvažiavęs dviračiu skundžiasi, kad į kalną taigi sunku. Bet ar tu esi iš tokių žmonių žygį, kuriems yra sunku? Taigi sunkumai tave grūdina. Ne, ne, aš nesiskunau, aš tiesiog teisinu save, kodėl aš pavėlavau. Aš vis dėl Liubinor banke, kur tu ten sėdi ir pomsti ant švediškų pinigų ir ten lietuvaičius, ten duchinė. Ir lipi laiptais, jis sakė, ne liftu eini. Iki pat viršutinio aukšto, kiek aukštų yra Liubinore? Aš tu meni ne metaforiškai, 17 fiziškai. O tai kur jūs čia esat, Liubinoras? Konstitucijos prospektą. Ai, ten kur parašyta Liubinoras. Koks tu, koks taip, aš. Ai, mes sakė, ašgi ten filmuojau lobiją su tavim kažkada 15 minučių. Kai dar neturėjau savo kanalo. Tai dar priviliojai mane. Kai gaudavau už kapeikas daryti tokį tuftelę, dabar išlaikiai kitokį. Sveiki visi, mes turim Žygimantą. Vos nepasakiau, Augustą garbiai mūsų karaliaus. Klausom tavęs įdėmiai, kuo šiandien nuliūdins ar padžiugins. Ar ir taip, ir taip bus? Ir taip, ir taip. Šiandien gal labiau tokia informacinė norėčiau pasleisti, prašviesinti rūką. Taip. Pašalinti tamsumas. Pašalinti. Tamsumas prašalinti. Teisingai, labai gerai. Ir tema yra apie krašto apsaugos finansavimą. Nes atsirado daug labai, kad atsirado kalbos jau kurį laiką burbuliavo, dabar praktiškai yra pasiekusios virimo tašką. Visuomenė yra, švelniai tariant, įvairių nuomonių yra be abejo, bet nemaža dalis jos yra netgi, dar išsigyčiau, išsigandusi. Dalis jaučia tam tikrą neapibrieštumą. Ir galbūt toks, na, kertinis momentas ar toks, na, višnė ant torto, ar tiesiog apie visą tą, sakykime, virimo temperatūrą pailiustruojant iniciatyvą, tai yra šią savaitę pradėta iniciatyva 4% bendro vidaus produkto gynybai. Ir peticija čia peticija, vaikšto taip, po internetą. Taip, ir tą iniciatyvą pradėjo verslas, tai yra visuomenininkai, verslo asociacijos, tai yra vienaragiai, Lietuvos pramonininkai ir kitos verslo asociacijos. Ten yra sąrašas įmonių, kurios prisideda prie tos iniciatyvos ir esmė yra galbūt ne tiek tas procentas pats, bet esmė yra, kad reikėtų konkretesnių veiksmų ir aiškumo didesnio visuomeniai paaiškinant, kokioje mes esame situacijoje ir ką mes planuojame daryti ir ką mes darome svarbiausia. Nes bendraja prasme stresas žmogui kyla ne dėl to, kad kažkokių darbų yra, bet dėl to, kad tie darbai nėra daromi. Čia kaip prokrastinacija nėra. Reiškia, tu žinai, ką turi padaryti, bet tu atidėlioji kaip pasnės minutės, nedarai ir dėl to jau tai stresa. Nes, o jeigu tu pradedi daryti, tai darimo metu jau tau to streso didelio nevėra. Bet netgi ir bet koks veiksnys, kažkokį, tarkime, tu turėsi susikaupti, tarkime, ant senos lipti arba važiuoti. Čia kaip vaikystė, tu grįžti iš mokyklos ir reikia ruošti pamokas, tu jų neruoši, ir tu jau praktiškai nusišautum iš tos įtampos prokrastinacinės, bet tu pradedi ruošti ir tada viskas praeina. Taip. Bet tada būna dar šlikščiau, nes tu ruoši pamokas. Taip, bet tu dar pradėdamas ruošti, pamatai, kad tai kam aš šitai pergyvenau, o kai paruoši, tada iš viso būna, taip toliau, bet aišku, kartais būna, kad prokrastinacija tiek įsigali ir užvaldo veiksmus, kad tiesiog jau tas darbas pats, kuris šiaip būtų pakankamai malonus. Kuris išlaisvintų. Jo, ir išlaisvintų ir tas sukėtų džiaugsmą, bet jis yra antiek nukeliamas, kad vėliau jau netgi jisai pats nebeteikia džiaugsmo, nes tarkime yra daroma, ruošimas, pavyzdžiui, egzaminui, naktimis. Mes kiekvienoj darbovėje, tai kiekvienam kolektyve matom žmogų, nerodysim pirštais, ne, aš neturiu, kuris atėjęs į darbą, ateina nenorėdamas ten ateit, ir jis yra depresuojantis žmogus, kurio ateitis yra psichiatrinė lečebnica. Greitų laikų. Jo, čia kita tema, bet tą irgi reikia labai gerai akcentuoti, nes tokia būsena, ji nėra sveika. Aš mačiau operatorių, techninio pobūdžio darbuotojų iš televizijos pasaulio, kurie ateina į pirmą darbo valandą
Ir nuo ko pradeda savo darbą, tai spardo laidus, kurio žemės guli su pasišlikštėjimo veido. Tai nu, jis tikrai eina ne ten, kuris norėtų būti. Tai ne jo darbas. Taip, taip, taip. Tai visuomenė mes ir dėl to ir kūrėme. Lietuvos apskritai nepriklausomybę išsikavojame. Prisijungėm prie laisvųjų šalių tam, kad žmonės rinktus kiek įmanoma, be abejo, darbus, kurie jiems neštų ne tik pinigus, bet ir džiaugsmą. Tada, nu, kai yra posakis, kad jeigu to patinka darbas, nereikia nenosinos. Ir jeigu kada nors robotai atims mūsų mylimus darbus, tai mes tada eisim į darbą su šautuvu tiems robotams šaudyti, kad išvarytume jiems. Antiterminatorių pažaistume. Jo, bet labai gerai pasakėjai, kad tokia situacija priveda prie labai kartais kraštutinių variantų ir dabar ta yra tam tikra na, kryptis nerima kelinti, nes visuomenė visa gali, arba dalis visuomenės Lietuvos yra tikrai įsibaiminę, blaškosi mintise, bet jiems trūksta veiksmą. Tiesiog, ką mes konkrečiai darome tam, kad sumažinti tas grėsmes. Ir vėlgi, lyderystės, manau, kad trūkumas yra didžiulis bendrai laisvajame pasaulyje, čia bendraja prasme kalbu, ir tame tarpe ir matyti Lietuvoje. Na, einama tokia saliami principu, aiškia, nenorima viso bendro vaizdo sakyti, po truputį, nu kaip parama Ukrainai, va, realiai labai, labai geras lakmuso prielis, aiškia, duodi po truputį po žipsnelį ir net nėra aiškiai vardinamas, koks ten tikslas yra, ar nepralaimėtų Ukraina turi, ar jinai visgi turi laimėti ir tai Ukrainoje frontui stringant kariniai tai, sakykime, daliai, po truputį tas naratyvas jisai keliasi į bendresnį Europos Sąjungą ir ypatingai į paribį su Rusija ir tame tarpe ir Lietuva. Ir jau atsiranda, kadangi tos lyderystės nėra, atsiranda vėlgi tokios na, diskusijos, kad man teko dalyvauti praeitą savaitę labai gerbiuose konferencijos, tai Lietuvos Davose. Skaičiau pagrindinį pranešimą, dviejose diskusijos dalyvavau, taip pat Vilniaus tapatybės konferencija. Ir taip pat ekonomikos apžvalgą mes dar pristatėm savo. Galim rasti Spotify, neleidė singlais savo paskaitų, laikas būtų. Bet sutarkim, kad šitas kanalas būtų pirmoji tavo tribūna, jeigu leisi singlais savo paskaitų. Po to tik Spotify. Jo, tai va, tai iš tikrųjų maždaug tokie pastebėjimai, kad tikrai ta tema yra numeris vienas ir vėlgi labai puikiai mes pradėjom, mokam kažkaip tą įvelti labai puikiai, ne velti, o apibūdinti labai puikiai, aiškiai žodis, tai vyksta tokia tam tikra prasme prokrastinacija ir neryštingumas. Ir žmonės, kai kuriuos ypatingai veiklesnius, ta situacija neramina ir sako, nu klausykit, nu tai kažką, nu pasakom, arba padarom, pasakom, arba ir tą, dabar sakai, kad nėra tokio, nes diskusija, tarkime, vienoje iš tų konferencijų visai nusivažiavo į vos net į kraštutinius dalykus, mano akimis žiūrint, ir tai labai pavojinga, tarkime, į slėptuvių įrengimą, kaip mes ginsime, ar ginsime Vilnių, ar neginsime, ar ginsim kiekvieną gatvę, ar čia leisim savo paveldą sunaikinti, ar labiau gal atsitrauk nuo Vilnius, ar kažkur kitur, kad tokios, žinot, kai tu pradedi mąstyti tokiomis frazėmis, metro dar visai grįžta kažkokiu būdu čia lyg išgelbės. Nu, jau ką, kaip metro yra pastatyta mūsų vėlavimais, jeigu dar padauginti iš nacionalinio stadiono koeficientą, 2040, manau, tokiais, net 30, čia yra dešimtmečių projektas, čia ne tema. Ir dar resursus nuleis, gali ten, žinai. Tai va, tai iš tikrųjų atsiranda tokios temos ir jos tokios yra labai gynybinės, psichologiškai. Tai yra net posakis. Tai jeigu tu, kaip sakyti, laimėtojas, jisai laimi dar prieš mūšį prasidedant. O toksai abejojantis, jisai bando laimėti mūšyje. Tai jau tas ėjimas, jau tas mąstymas, kad aiškia, mes ginsime čia kažkokiu, tai gal puls jau čia su kažkiais tankais Vilnių ar kažkokius kitus miestus, ar čia su Valkų koridorius va tema.
Niekas nežino, kas tas koridorius, čia labai gerai vienas pasakė, koks koridorius, sako, ten per tą suvalkų nuo šį dviračių važiuoju, palei pasienis mėgstu pasibastyti, nu ten yra košmaras, ta prasme, čia yra pas tave atvažiuoti tą kalną, tai čia yra jo keli. O žiūrėkit, aš kaltas, mano kalnas, aš jį čia pastačiau, jo, surinčiau. Ne, nu ten yra tikrai kalnos, ten yra ežerai, ten yra miškai. Priminiai man šitą suvalkų koridorių ir aš... Kaip, čia ir taip yra bonus laida, bet dar bonus pabaigoje šito mūsų pokalbio, aš įdėsiu mūsų su Justu skečą, kur debilas, nu, personažas važiavo su savo misis per suvalkų koridorių ir ten jo nuotėkiai bus, tai bus dovanų. Gerai. Labai gera šiaip, mes jo, rašėm tai, tas koridorius, neims ant to koridorius, imtų ten per truputį aplinkui, per Lietuvą labiau. Ta, bet per Lietuvą nu, ten nepaimsi taip prastai, nes atskris ir na, NATO ir bombarduos. Nu, čia tokia dalykai. Mes tiesiog, esmė yra, mes įsikalbam per daug ir akcentuojame tą tokią gynybinę, sakykime, tokią silpnesnės iškart pusės poziciją. Ir mano supratimu, tai jau yra tokie, sakykime, pavojingi elementai. Aš tai labiau nusteikęs agresyviau esu asmeniškai, jeigu taip. Aš apskritai nesakyčiau, reikia sukurti planą Baltarusijos išvadavimo. Mhm. Planą, kas yra normalu, Baltarusija, mes nepripažįstam rinkimų. Tu vėl patenki tą patį trepą, kur daugybė protingų ir fanų žmonių patekė yra seniausiai. Aš jau nekalbu apie Andrių Kubilių rasą, jau nežiūrėjau. Kokia Baltarusija? Ką tu čia kalbi, kokia Baltarusijos nėra? Nesvarbu, koks tau skirtumas. Čia man patinka, that's the spirit. Koks tau skirtumas, nesvarbu, svarbu, kad... Nesvarbu, čia geras. Svarbu mąstymas, kad čia ta prasme, ne apie Baltarusiją kalbu, esmė, kad jeigu būtų kažkai kariniai veiksmai, tai ne mūsų teritorijoje reikia tokią mąstymą apimadyti. Bet jeigu būtų... Gynybų polimas, aš pradėjau. Taip, tenais. Kaliningrado neutralizavimo, nu, tai patys Baltarusija tenais... Man patinka, aš atsiimu savo žodžius, Ne, aš tą prasme, patys Baltarusija ten kelnes pridėjo, va, mes čia jau eksklavas esame. Aplinkui visur, nu taip, nu tai Ukraina, Lenkija, Latvija, Lietuva, Latvija. Kol kas ten yra enklavas, bet toj bus eksklavas. Jeigu pravaidėt Rusiją taps normalių valstybių, ko niekada nebus. Nu tai, ta prasme, ir bet Kaliningradas, tai turiu meni, kad šiaip tiesiog mąstymo prasme. Bet dabar toksai konkretesnis dalykas, tai yra didesnis poreikis krašto apsaugai. Lietuvos jau grįžtant ir žmonės, didžioji dauguma nori, kad mes kažką darytume konkrečiau tam, kad ta grėsmė sumažėtų. Be abejo, mes vieni tos grėsmės nesumažinsime, nes esmė yra ne kaip mes ten apsiginsim, jeigu pultų ten koridorių ar ten Vilnių ar ten kažką, bet esmė yra atgrasimas. Kaip minėjau, va čia yra asminis dalykas. Mes turime būti ant tiek stiprus, arba atrodyti tokie ant tiek stiprus, kad nedrįstų mūsų pulti. Aš asmenu, buvo laikai, dar ne taip seniai, prieš 10 metų žmonės nesuprato apskritai, kas yra karyboje savoka deterrent arba atgrasimas. Šiandien jau pradeda net ekonomistai tą suprasti. Labai džiugu. Ne, nu mes galvojame, kad tiesiog buvimas jau pats savaime NATO jau yra atgrasimas, kas iš tikrųjų mano supratimu ir yra. Taip, mano supratimu. Aš asmeniškai manau, kad yra labai maža tikimybė, kad Rusija imtųsi tokių karinių veiksmų, kokius imės prieš Ukrainą. Taip, nes iš karto atskristų begalės lėktuvų, nu jeigu ten Amerikoje... Žmonės pamiršta labai oro komponentą, kuris taip. Bus galingas. Ja. Ir pridengtų mūsų ir ten be tos oro, sakykime, pranašumą, nu ten būtų mėsmalė, ta prasme, tai ar jie ten ryštųsi, nu gali, bet jiems tikrai būtų ženkliai sunkiau, negu kad Ukraina. Tai čia yra faktas, bet kažkokiel tai patys mes realiai šaudomės į koją ir pradedant kvestionuoti čia NATO. Ar čia eis, kad Lenkai mus ginti, neis Lenkai, nešiu, kad teisti, dėl to, kad Lenkai yra NATO dalis, kai tai galima pajėgos, čia nekalba apie Lenkijos reguliarią kariuomenę. Nu, čia yra ekspertai, jeigu komentuoja labiau, bet irgi yra tokių dalykų, kurie patys prisišnekam. Taip, ta Lenkija F-35 jau poryt turės. Jau taip, to užtenka, kad būtų pakankamas deterrent. Aš sakau, jeigu blogiausia, čia pasiavo jumoro, nesupraskai, kai minėjau tą idėją, kad galima bandyti apkeisti tada šalčininkus duoti Lenkams, laikinai jau mes seinus pasiimsim, vis tiek ten prekiauti, nu, istoriškai. Ten, bet ten, kur bedronkos, ar mes? Šeršelė famtai, šeršelė bedronka. Jo, nes ten buvo per tą, po pirmo pasaulinio karo, kai ten kalbėjom praeitą kartą, kad ten tas truputį, nu, per daug gal Lenkam atiteko ten tos teritorijos, nes tiesiog visą tą pasiėmė kraštą, bet Seinus galėjo šiaip tai Lietuvai kažkaip labiau geriau gražiau susitarti ir būtų gal ir pavykti. Mano svajonė, kad Vilnius
Taip. Vilnius, kartu su čia, kur aš gyvenu, kaip pakiltų į orą, kaip didžiulis ufonautų erdvėlaivis, nuskristų kur nors ten prie Klaipėdos ar dar geriau į Neringą ir ten nusileistų. Ir su Klaipėda mes apsitvertume nuo to, kas liko. Ir ten skai geriau būtų. Ten būtų geriau, ten jūra bent jūra. Gerai, bet, nu, okei, gerai. Tarkim, na, man tai gerai, Vilnius čia šilčiau, truputį man patinka. Jūros būna vėsiau. Bet prie jūros, matai, sovietmečių geriau imdavo per vidurinės bangas Radio Luxembourg. Vilniuje būdavo labai nuo oro priklausydavo, žinai, nuo atmosferinių dalykų. Jo. Bet gerai, mes nesam vieno miesto valstybė užtai. Tas gerai. Ne, tikrai, ne, tas sostinė vis tiek, nu, aišku, yra tų sostinių daug labai, bet vat, pavyzdžiui, Latvijoje, Estijoje, pačiškai visose Skandinavijos šalyse, kaip pastebėjai, sostinės prie jūros. Kopenhaga iš vis salošiai, kaip labai keista, niekas net nelabai žino. Zelandija, bet sava vadinasi, nu, Zelandija pavadinta. Prie jūros ir Stokholmas, ir Oslas, ir Helsingis, Talinas, Riga. Klok, Zelandija nėra Olandijos dalykas. Čia tikrai Dano yra? Jo. Okei. Okay. Taip. Nu, gerai. Jo. New Yorkas yra Niderlandai. Jo. Ir Bruklinas. Nežinau, šiaip atvirai pasakius, reikia dar pasižiūrėti. Pasižiūrėk, kodėl tai pavadino. Jo. Tai va, ir nu, Danai irgi buvo, sakykime, tokie agresyvus ta prasme. Turi ir Grenlandiją dar iki šiol, turėjo Islandiją, Norvegiją turėjo. Taip. Tai buvo tokie pusė amperinė. Tai va, nu ir ką, ir dabar vyksta, reiškia, diskusijos, kad reikia didinti krašto apsaugos finansavimą. Kol kas labiau žinoma kam. Nežinoma kaip. Čia yra tokie dalykai. Ir kam, tai akcentuojami trys dalykai. Danija, tu iškai teisus, taip. Jo, ta sala, jo didžiausia. Ne visada būnu teisus, praeitą kartą perdėjau skaičių žuvus amerikiečių kareivių, bet man buvo toks įspūdį palikę, kad aš galvojau, kad ten daugiau, bet jų ir taip, pakankamai daug turintų, kad jie kažkur ten kitam žemynė, ta prasme, buvo. Tai va, bet daugumą atveju būnu teisus. Gerai, kad mes pasižiūrim. Čia yra, beje, labai geros kokybės elementas, nes kai tu pasižiūri ir pasidari, tai nesąmonė, ne mažiau priešneikia. Tiesiog fact checking on the fly, kas yra sėkmybė. Taip. Deja, dalį žmonių tas iki šiol yra svetima šneka. Tai būna iki šiol netgi jauno žmogus, jisai jam neteina į galvą, kad galima pasigūlinti. Praktiškai bet ką galima pasigūlinti. Nu, jis kažkaip net nepagalvoja. Kartais komentarus rašo, o kaip rasti, nu, tai tu įves kraknių žodžius šiais laikais, du rasi viską. Taip. Gerai, tai neužsistokime. Jo, ir šiai Wikipedia yra gal vienas geriausių šaltinių, nes ten anglų yra... Kalba, toks, anglų kalba, jo, taip. Nes ten yra vis tiek, tas kažkaip, va čia yra paradoksas, stebuklas toks, sakykime, nes tai yra kaip, nu, atvira enciklopedija, bet vis tiek tie, sakykime, ten, jeigu jau labai kažkoks tai dalykas, kuris yra ginčitinas, tai jie taip ir tada ir parašo. Ir yra diskusijų puslapis, ką žmonės pamirštų dažnai. Teisingai. Ten gali irgi pasirankiot. Pagal retoriką tu matai, kas tikėtina teisesnis negu taip, ten, taip, geresnė taip, retorika. Taip. Tai va, o kalbant apie poreikius, tai yra keletą esminių dalykų. Tai pirmas dalykas vokiečių brigados rėmimas, kuriai maždaug reikia apie 1,2 milijardų per artimiausius 5 metų. Taip, tiesiog infrastruktūrą visai paruošti, nes tuos kaštus mes turime patirti. Jie tikrai nepastatys pastatų. Tai vokiečių brigadai mes turime pastatyti Wolfensteino pilnį. Sakai, gal tu dabar daugiau, bet čia neįtraukiau šitą. Jeigu 3D, tai daugiau. Čia dar daugiau, reikia gal ir asfaltus ten reikėjo, nepaplonintus dėti, vokiečiai rimčiau. Čia mašiaus asfaltas ir nepajūtų, vokiečiai, vas is das. Ne. Viską čia lieptų perdaryti. Sakai, šimašius, nein. Rečiau. Viską perdaryti. Dieve savo vokiečius šito požiūriu. Ne, šiandien bent tokią asfaltą gali dėti į Baltarusijos pusę, kad jeigu važiuotų, žinai, kad greit negalėtų atvažiuoti, nes ta, prasme, per tos visus, žinai, čia šiaip variantas. Susiraukšlėgiais, nu, ten, matyti nuo stabdymo mašino, ypač prieš šviesoforo. Tai matyti ten tokia... Prie raudono, matyti žmonės. Aš iš pirmą kartą reiškinį pamačiau Kaune, kai persikėliau gyventi Kauną, 95-6. Aš žiūriu Kaune, ypač savanorių prospekte, praktiškai prie kiekvienos sankryžos reguliuojamos. Ten, akivaizdžiai, kur mašinos dažnai stabdo, yra susibangavimas matyti.
ten tada kažkada blogai patys asfaltą per ploną, tai tą patį po to Šimašius čia pridarė, reikia dabar srėpti visą tą šūdą ir nieks už tai antrankių negaus. Jo, čia taip gal liūnuoja dalis, nu čia ta liūnesnė. Čia yra milijoninė žala, turint omeny, kiek nuo žmonių automobilių gadinimo ar potencialaus, tiesiog pagal faktų taisymo, čia net nesuskaičiuojama, bet antrankiai turi būti uždėti kažkam ir tai nu, ir labiausia man matosi ta bežionė su šypsinėlė psichopato. Tai aš atsiprašau, kad jau užvedai pats kalbą, pats norėjai apie Šimašių pakalbėti. Dievas mato, aš nieko ne, aš tiesiog tik tai akcentavau, kad taip. Čia net pajokavau vieną diskusijos metu, kad kiek šiek atsipirktų daugiau, tai galėtų tos pačius vokiečius, kurie atvyksta ir žiūri kokybę tos infrastruktūros įrengimą, galėtų ir gatves to pačiu, žinai, pats skytim, kad irgi pažiūrėtų, žinai, ten savo atsineštų techniką grinėje, objektyviai, pamatuotų storius, viską, kokybę. Aš viską, ten kiekvieno kampo būtų po vokiečių nacistas su ta blecha didelė tokia, kur vardas pavardė kabo pas jos. Iš filmų, kur, nu, ten Wehrmachto, reiškia, ten Meine Name, jis, Jef Haid, nu, gerai. Tu jau kažkur jau. Aš noriu, kad būtų kiekvieno kampo po mentą ir po vokiečių tautybės mentas. Gerai, žygi, surimtėkime. Čia daugiau, kad kinuotų. Jo, pavasarinis karštis. Jo, bet tarkim, vienas milijardas, tai čia nėra labai daug, iš tikrųjų. Čia nedaug. Čia yra, čia šiaip labai nedaug yra. Nes čia yra tik 1,5% BVP. Realiai tai čia nėra daug. Tada visuotinis šaukimas. Čia dar diskusijų vyksta, koks jis turi būti, bet pinigai... Ir moterims irgi. Ir moterims? Nu, aš už tai. Aš už tai. Nu, bet gal ne visuotinis? Visuotinis, mano. Kai, tai, mes neturim prabangos nebūti Izraeliu šio požiūriu. Mano toks požiūrius. Norvegijoje irgi moteris yra jau viskas. Bet ne visos. Man atrodo, ten yra kažkokios kvotos, matyt, ten kol kas apsiribojama savanoriais, reiktų čia vėlgi pasigūglinti, bet šito mes dabar nedarykime, aš jau žims tikrai. Ne, nu, tai jeigu lygiai... Parašykite komentaruose, kas žino apie Norvegiją, pas labai auditorija labai yra. Jo. Tai aš, kaip minėjau, aš nesu ir ekspertas, aš tik tiesiog sumasakau, bet esmė tas, kad mes dar nežinom, koks tas bus, aiškia, modelis, kiek laiko trūks, ten turbūt nebus, aš taip sprendu taip, kad būdavo anksčiau, kad ten visus metus ir taip toliau, ten matyt, kad kažkokios tai bus sukarpama dalimis, kad galėtų ten derinti studiją. Ir tarnybą, darbą ir tarnybą, bet kad žmonės būtų įsitraukę. Va čia man esminis dalykas, čia kaip pavyks. Įtraukimas svarbu, kad galėtų gal tik mėnesį pabūt per metus, du mėnesius, gal, net nereikia ir daugiau, galbūt mano asmeninė nuomonė, bet kad tu žinotum, nu, kaip sakyt, su ko tas valgom ir kad tu ne, nu, kažkokiai atsitikus, kad tu nelaksytum, kaip višta, žinai, pirmin atgal, kur dakotama, be galvos, jo, kad tu žinotum, į ką kreiptis, kur tas yra, kur kas ir taip toliau. Nu, tasai, kad būtum temoje, ane, kad, prasme, kad jau spulsi tą, kad turėtum į ką, nes žinai, Facebook'as gali neveikti, tada, žinai, ką tu darysi be Facebook'o? Tau teks kaip šitam, Ugnės, sako paskui mane, kuriam čia linčio filmą buvo, kur po nagų rado raštelį ir išsiaiškino, kur toliau eit. Atlupo, reiškia, lavonui nagą ir ten buvo raštelis prašytas, ką toliau daryti, ar kažkas tokio. Geras filmus žiūri. Tai čia linčas. Jo, ir šitas dalykas iš tikrųjų kainuoja irgi labai nedaug, apie 500 milijonų tik tai skaičiuoja, kad reikės, nes taip nemažiau ten padaryti, ten tiesiog tikrai praplėsti reikia, tai čia iš tikrųjų yra, nėra daug didelė suma. Vokiečiai plus švedišnio šaukimas 5 milijardų nieko nėra. Didžiausia suma yra nacionalinė divizija mūsų. Aha. Tai yra tiesiog, kad patys turėtume tokia kovinė su NATO integruota aiškia, kovinė dalinė. Nu, to prasme, kad tai jau būtų jėga. Aišku, tankai čia yra nemaža suma, bet 5 milijardai iš viso, iš jų 2 milijardai tankai. Tai čia irgi daug diskusijų vyksta. Reikia tų tankų, nereikia. Čia aš nediskutuosiu, nenoriu, nes po to mane pradės kritikuoti, bet yra įvairių nuomonių, aš tik tiek pasakau. Vieni savo, kad gal čia tokia technologija, kiti savo, kad tai yra visiek integrali dalis. Ir tada su jais ateis ir kitos technologijos. Na, bet tai yra integrali dalis. Taip, tai čia tiesiog, bet aš sakau, nelysiu, bet tiesiog tai didžiausia dalį sudaro, bet tai padėtų tuo, kad tai būtų negacija su NATO ir tada, aiškiai, jeigu turi oro gynybą dar papildomai iš NATO ateinančią, tai būtų, na, sakykime, toksai didelis saugumo elementas. Tai čia iš viso va, reikėtų beveik 7 milijardų ir dėl to mūsų išlaidos krašto apsaugai, krašto apsaugai aš mėgstu žodį labiau negu gynybai,
Aš vadinsiu apsaugai. Aš labai graži tradicija, man labai patinka. Taip, nes apsauga tai yra toks platesnis žodis, tai nėra kad tu gyginiesi, va tas balansas. Smetoninis sentimentas šitoje. Tai. Tarp kitko, jau prakalbom Kauno karininkų ramovėje, kur yra puikus, labai gražus pastatas, ta dvasia visi, žinai. Sovietmečių ten kitų simbolių kažkaip nedrįso nuimti ten viršui ir, man atrodo, taip ir likę per visą sovietmetį buvo kažkas, ar jau Gailos kryžius, ar Gediminas lupai. Kažkas tokio, kas buvo keista, kad paliko. Ir ten tas art deco, tas stilis, ten žiauriai gerai. Ir lifte yra instrukcija, ta metalinė lentelė, jinai tą smetoninę kalbą parašyta. Ir jokia kalba jobai ten nedrįso paaiškinti. Ta tarpukario, ta graži, kuri anksčiau atrodė komiškai mums, bet dabar aš matau, kad jinai buvo žymiai išvalesnė, negu tai, ką mes turim šiandien, bet kuriam portalė atsidarius jį. Tai va. Geras, šito nežinau. Ir dabar dar reikia šio... Ramovė, jo, liftas toks... Ir parašyta instrukcija. Taip, smetoninė ta... Aš kaip tik Kauną noriu važiuoti. Stilistika, būtinai. Man taip patingai Kauną, žinau, važiuoti, aš ten nesu, aš tik tais teta gyvenu, tai pas ją tokia labai geri prisimė. Man Kaunas atsijodo visą laiką su atostogų tokia nuotaika ir labai gerų, nes ta labai lepindavo mus. Žinai, kaip tėtos, pridavo ledų ir taip toliau. Gušionkę gaudavai. Jo, ir Laisvės alėjos prisiminu tas grotelės. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.